Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. Bardzo serdecznie witam po wakacjach. Naszym gościem jest Lina Skojala, dyrektor Centrum Studiów Europy Wschodniej. Dzień dobry, Labas Rytas Jums. Labas Rytas. Rūtai Meilutytei, nepavyko laimėti medalio. Taip, gaila, šiek tiek teko keltis, šiek pasižiūrėti, nepasisekė, bet tikėkime, kad kitiems sportininkams pavyks atvežti medalių. Tai pavyzdžiui, kam dar vilties turėt, kam pavyks laimėti? Kiek žinau, irkluotojus turime stiprius pakankamai, turime galiausiai krepšininkus, iš kurių turbūt irgi šiek tiek tikimės, taip slapčia bent jau širdyje, kad jiem galbūt pavyks vieną iš medalių iškovoti. Tai... Be rankį jau tikrai nepavyks. Gaila, kad tenisininkas mūsų irgi nesėkmingai pasiekė. O dėl krepšininkų, tai vis tik ko tikitės konkrečiau? Bronzos, sidabro, gal aukso? Aš manau, kad auksą turbūt sunku su amerikiečiais iškovoti, kadangi tai yra labai aiškus favoritai, bet manau, kad ar sidabras, ar bronza tikrai yra mūsų krepšininkam pasiekima. Pergalė prieš Brazilus turbūt tą parodė. Nu, tikėkimės vilties. Pergalė prieš Brazilus pirmą pusę, taip. Antrą pusę geriau nekartotų. Taip, turbūt teisingai. Gerai, keičiam temą. Kokia dalis tautinių mažumų Lietuvoje gali būti nelojalus Lietuvai? Ką parodė jūsų užsakyti tyrimai? Iš tikrųjų, turbūt dabar labai sunku daryti tokias labai plačias apriepiančias išvadas, nes tai yra, būtent šie apklausai yra tik tai plataus tyrimo dalis ir mes dar nesame iki galo išanalizavę rezultatų, nes vėlgi, kaip ir minėjau, tie klausimai, kurie buvo užduoti, jų buvo daug, jų buvo dešimtys ir turbūt negalima paimti vieno ar kelių atsakymų ir iš jų daryti išvadų apie tai, kokios tautinių mažumų nuostatos netgi bet tam. Bet kažkokias išvadas jau galima daryti. Turbūt galime bandyti ieškoti tam tikrų išvadų. Na ką, mūsų iš tikrųjų tyrimo pagrindinis aspektas yra tirti propagandą. Tirti propagandą ir jos veikimą Lietuvoje, kaip jį veikia skirtingas mūsų piliečių grupės tame tarpe ir tautinės mažumas, bet ne tik. Todėl mes klausimus formulavome taip, kad bandytume, na, išanalizuoti būtent šį aspektą, ne geopolitinės nuostatas ar panašiai. Konkrečiai klausant, jeigu Lietuva būtų užpulta, ar Lietuvos piliečiai ją gintų, ką darytų Lietuvos rusai ir Lietuvos lenkai? Mes nežinome, to klausyti nebuvo, to nebuvo klausimo, būtent jų buvo klausimo, kaip jūs manote, ar Lietuvos piliečiai apskritai gintų savo valstybę grėsmės akivaizdoje, neklausiant jų konkrečiai pačių nuomonės. Tai šiuo atveju mes galime pasidžiaugti, kad didžioji dalis tautinių mažumų atstovų, lygiai taip pat kaip ir lietuvių kalbiai, sako, kad Lietuvos piliečiai atliktų savo konstitucinę pareigą ir gintų savo valstybę. Bet ar tiesa, kad net trečdalis lenkakalbių piliečių sutinka su teiginiu, kad jie gali būti nelojalūs Lietuvai? Taip, 30% lenkakalbių gyventojų sako, kad tautinių mažumų atstovų tarpė yra žmonių, kurie nelojalūs Lietuvai. Vėlgi, tą galima vertinti, turi būti ir interpretuoti dvejopai. Viena vertus, taip, tai yra pakankamai neraminantis aspektas, nes matyti yra jaučiama pačiose tautinėse mažumose, kad atskiros grupės galbūt neintegravosi į visuomenę ir galbūt nėra nesijaučia tos visuomenės dalimi. Kita vertus, tai, kad jos sugeba reflektuoti tą situaciją, suvokti, kad galbūt ne viskas yra gerai, turbūt vėlgi parodo ir tam tikrą pilietiškumą. O gal stereotipai veikia, nes atsimenat, kažkada Lietuvos ambasadorė Lenkijoje Zakarevičienė pasakė, kad Lietuvos lenkai nėra lojalūs. Ir buvo didelis triukšmas dėl to. Gal čia tiesiog yra kažkokios stereotipai veikia? Be kiupionių, be abejo, stereotipai taip pat yra labai svarbu. Ir mums, kaip ir minėjau, to tyrimo eigoje reikės būtent ir išanalizuoti įvairius klausimus, kurie vienas su kitu yra susiję ir tik tai iš to bandyti nupiešti bendrą paveikslą, nes iš vieno atskiro aspekto labai sunku daryti. Bet man buvo įdomu tai, kad... Taip manančių rusakalbių Lietuvos piliečių yra mažiau negu lenkakalbių, kad jie jaučiasi, gali būti nelojalūs Lietuvai. Taip, šiek tiek mažiau, bet vėlgi kalbame turbūt apie ketvirtadalį maždaug rusakalbių piliečių, tai negalima turbūt sakyti, kad gerokai mažiau, bet tam tikri skirtumai yra. Virš 40% paklaustųjų tautinių mažumų atstovų iš esmės pritarė Putino frazį, jog Sovietų sąjungos subirėjimas buvo didžiausia geopolitinė katastrofa. Ir su tokiu teiginiu sutiko daugiau lenkakalbių mokyklų auklėtinių nei rusakalbių. Kaip galima to taip aiškinti? Vėlgi, aiškinti turbūt yra pakankamai sudėtinga, galima tik tai tą turbūt sieti su kitais klausimais, pavyzdžiui, kaip tautinės mažumos vertina savo socioekonominę situaciją, ten matome tam tikrą nusivylimą tuo, kaip vystosi šiuo metu ekonomika, tuo, kaip jie galbūt gyvena šiuo metu, kokios yra jų pajamos ir panašiai. Ir akivaizdu, kad siejant šios du aspektus, tai yra, na, galbūt nepasitenkinimo dabartinė ekonominė situacija ir savo pragyvenimo lygių ir prisimenant praeitį, kuri galbūt žadėjo geresnius laikus arba bent jau buvo geresnius,
geresni tam tikriem visuomenės segmentam. Natūralu, kad iš to kyla ir atsakymas, kad galbūt iš tikrųjų tai buvo katastrofa. Bet vėlgi, turbūt negalima taip teikti, kad tokia didelė dalis žmonių turi didžiulę sovietinę nostalgiją. Nes jeigu pasižiūrėtume ir į kitus klausimus, turbūt negalėtume sakyti, kad tie atsakymai susisieja bendra visu. Nu, pavyzdžiui, kitus klausimus. Ką lenkai ir rusai mano apie Krymo užgrobimą? Taip, matome, kad pakankamai didelė visuomenės dalis tautinių mažumų vertina Krymo aneksiją kaip faktą, kuris yra teisėtas arba atitinkantis normas, bet vėlgi kita vertus matome ir tai, kad nebūtinai visi piliečiai pritarė Rusijos užsienio politikai. Tai yra irgi tarsi du susisiejantys aspektai, du klausimai, kurie atspindi tą patį, tarsi ir strateginė kryptį, bet nuomonės jai skiriasi. Tai vėlgi, kaip ir minėjau, tos apklausos visada yra tokios labai specifinės. Tai kokius gydomius rezultatus atskleidė tyrimas apie tarptautinę politiką? Jok Rusijos politika yra adekvati reakcija prieš ją nukreiptus JAF ir NATO veiksmus. Taip, kartu matome, kad nemažai daliai tautinių mažumų, jeigu yra paklausima, kokie užsienio šalių lyderiai jiems atrodo palankus arba tiesiog gerai vertintini, tai Putinas būna pirmasis, kurį jie nurodo daug gerokai aukščiau negu, tarkim, Merkel ar netgi tą patį Grybauskaitę. Tai šiuo atveju vėlgi akivaizdu, kad turbūt ir informacinė erdvė, kurioje gyvena dalis tautinių mažumų atstovų, yra tokia, kurioje formuoja tam tikrą nuomonę, nes vėlgi siejant su kitais klausimais, paklausyti žmonės, kokius televizijos kanalus žiūri, mes matome, kad iš tikrųjų labai nemaža dalis vis tik tai informacija gauna iš rusiškų televizijos kanalų ir natūralu, kad tuo atveju jų geopolitinė nuomonė formuojama būtent rusiškų šaltinių. Nors vėlgi, kaip ir kalbėjome prieš laidą, yra labai įdomus aspektas tai, kad tie žmonės, kurie žiūri rusišką televiziją, bet kartu naudojasi ir alternatyviai žiniasklaidos šaltiniais, ar tai būtų lietuviški, ar tai būtų užsienietiški, BBC, CNN ir panašiai. Jeigu jie derina tuos aspektus, tai jų geopolitinės nuostatos paprastai būna gerokai labiau provakarietiškos. Tai turbūt pagrindinė problema yra tie žmonės, kurie tik tai vienos šalies informacinių šaltinių žiūri ir stebi. O tai, kad 22% apklaustųjų buvo prieš formuluotę, kad Lietuvos saugumui yra svarbi narystė NATO ir Europos Sąjungoje, ką tai sako? Na, vėlgi, tas klausimas turbūt aprėpė du labai skirtingus aspektus. Man būtų buvo įdomu pamatyti iš tikrųjų, kaip jie vertintų atskirai Europos Sąjungą ir NATO, kaip dvi skirtingas ir skirtingas funkcijas atliekančias organizacijas. Turbūt galima daryti prielaidą, kad NATO yra vertintina kritiškiau. Vėlgi, turbūt atliepiant tam tikrą prasme ir informaciją, kuria ateina iš Rusijos, teigiant, kad NATO kursto nesantaiką, kad NATO kursto karus ir panašiai. Šiuo atveju turbūt Europos Sąjunga būtų gerokai populiaresnė kaip labiau ekonominė sąjunga. Tai vėlgi, turbūt reikėtų vertinti tai kritiškai. Ir viskai vertinti tai, kad didžioji dalis tautinių mažumų vertina tai kaip svarbius mūsų saugumui, svarbias organizacijas. Kokios dar įdomios tendencijos yra matomos iš tų tyrimų rezultatų? Pirmų rezultatų, nes, taip, kaip sakėt, dar tyrimai vyksta. Be jokio abejonių. Man, pavyzdžiui, labai buvo įdomu stebėti tai, kad didžioji dalis tautinių mažumų atstovų sako, kad jiems yra labai svarbu ir jie suvokia to svarbą, kad reikia mokėti lietuvių kalbą ir integruotis į visuomenę, taip pat perimant netgi ir tam tikras kalbinės normas. Greta savo gimtosios kalbos, jie puikiai suvokia ir lietuvių kalbos svarbą. Aš manau, kad tai yra labai geras pilietiškumo ženklas, rodantis, kad žmonės suvokia, jog gyvendami Lietuvoje turbūt turi tiesiog patogumo dėlį ir savo ateities dėlį mokėti ir lietuvių kalbą, lygiai grečiai be abejo savo gimtosios kalbos, kurią gali mokytis mokykloje. O kokie projektai skatina dialogą ir stiprina pilietiškumą tarp tą reiškinį pilietiškumą būtent tarp piliečių? Na, pavyzdžiui, Rytų Europos studijų centras šiuo metu įgyvendina su partneriais vieną iš projektų, kuris yra nukreiptas į tautinių mažumų mokyklas. Jis yra labai paprastas. Mes tiesiog randame žymių lenkakalbių, rusakalbių žmonių, tai yra ir akademikai, muzikantai, kitų sričių atstovai, kurie važiuoja į mokyklas ir tiesiog kalbasi su vietos moksleiviais apie tai, ką reiškia būti demokratinės valstybės piliečių, kokia gali būti jų ateities perspektyva. Kartu yra vykdoma tokia akcija informacinio raštingumo mokyklas, kai tautinių mažumų atstovai gali vykti į vairias organizacijas, kurios yra žiniasklaidos organizacijos, ten mokintis rašyti straipsnius, galbūt rengti radio laidas ir panašiai. Kitaip tariant, būti aktyviais visuomenės nariais, būti kartu ir tautinių mažumų atstovais, gerbti savo kalbą ir kultūrą, bet kartu visiškai jaustis lygiaverčiais Lietuvos Respublikos piliečiais. Ir aš manau, kad tai yra pagrindinė siekėmybė, būtent skatinti susikalbėjimą, skatinti dialogą, mažinti atskirtį ir jaustis visiems lygiaverčiais. Kaip ilgai veikia tie projektai?
jūsų dirbdami? Aš manau, kad vis tik tai Ukrainos įvykiai tapo didelę paskatą jos apskritai daryti. Aš manau, kad... Reiškia, prieš du metus tik tai pradėjo. Praktiškai aš manau, kad didžiausias aktyvumas kilo taip prieš porą metų, kai pamatyta buvo na, tikros grėsmės formos, suvokta, kaip yra iš tikrųjų svarbu, kad visuomenė būtų konsoliduota, kad visuomenė būtų stipri ir aš manau, kad tai buvo pradėta daryti būtent aktyviausiai šiais metais, šiuo metu. Šiandien Turkijos prezidentas sutinka su Putinu. Ir vakarai bijo, žiniasklaida rašo, kad vakarai bijo suartėjimo Rusijos ir Turkijos. Yra ko bijoti? Na taip, iš tikrųjų, turbūt Turkijoje yra neraminančios tendencijos. Žinome, kad po bandymo įvykdyti perversmą valdžia buvo labai smarkiai konsoliduota prezidento rankose, nors jau iki tol buvo matomos tam tikros autoritarizmo tendencijos ir dėja, kai kalbame apie NATO partnerį, kai kalbame apie valstybę, kuri yra be galo svarbi tame regione, visai greta konflikto žydinių Sirijoje, Irake ir Afganistane, tai akivaizdu, jog tai kelia didžiulį nerimą, nes yra požymių, kad vis tik tai Turkija gali nuslysti arčiau to valdymo režimo, kuris būdingas, na, tai pačiai Rusijai, kuri nėra iki galo demokratinė valstybė, negu kitiems NATO partneriams ir be abejo, kad tai yra didžiulė grėsmė. Net po to, kai numašė Turkija lėktuvą Rusijos, jį gali kristi į Putino glėbį, kaip rašoma. Taip, ganėtinai paradoksalu, jau žinome, bet beveik prieš metus santykiai tarp šių valstybių buvo labai įtempti praktiškai karo būsena ir tikrai buvo baiminamasi, kad konfliktas gali dar labiau paštrėti, o dabar matome lyderius, kurie na, kalba apie broliškus santykius. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū. Ir gerų atostogų Jums linkiu, nes žinau, kad Jūs dar prieš atostogas. Našim gostim buvo Linas Kojala, direktor Centrum studijų Europos Chodniai.